Ai, čia filosofas reperis. Čia įdomus egzempliorius. Per pilnatį pabunda įkvėptieji. Ilgai teko laukti įkvėpimo, to nepaprasto jausmo, noro, žodžius dėliot rašyt, kartais trūko oro, kad tai, ką širdyje nešioju, galėčiau išsakyti. Tu turbūt galvoji keista, kam to reikia. Vieną dalyką prisimink, nebūčiau aš poetas, jei netaikyčiau vaizdingų epitetų. Žiaurų žmonių mentalitetas, žudyt mintis joms dar negimus. Grįžus į ląstelės lygį, pasaulio pradžią su primatu palygint. Nereikia man tavęs į palaikėjų pusę, juk tikras vyras su žmona. Nes duonos kasnelį dalinasi per pusę, suru palaido tai, kas buvo, gyvent toliau, nes vėliau bus tik blogiau. Kažkas kažką išprievartaus, papjaus, nušaus, kitą dieną išauš. Man visą laiką keista Lietuvoje, kad, žinai, tas hip-hopas, amerikonai dažniausiai ką jie dainuoja? Seksas, babkės ir mašinos. Lietuviai visi hip-hoperiai, ten kažkokie nori būti filosofai, kažkokie gilūs kapsto, daug žmonių santykiai su valdžia, kažką piliečia padėtis visuomeniai. Matai, Lietuva žymiai senesnė valstybė negu Amerika. Nu, galbūt. Mes jau pinigus ir meilę ir seksą jau praėjome. Mums nebereikia jau. Nebereikia, jau dabar viskas eina į filosofiją ir į gilę mintį. Man tai jis geras. Man jis geras. Man svarbu, kad jisai nedainuoja, nešoka. Bet jis nesiklauso lengvai, jį yra sunku klausyti. Ir Maironis nelengvai skaitosi. Ne, Maironis skaitosi daug lengviau. Ne, žinok. Va tame ir yra pats didysis grožis, kada pateikiama yra ne lėkšta informacija. Paimk, mama, kur tu, taigi kraupiai skaitosi. Taip. Ir Džeimsas Džoisas nelengvai, ir Ulisas, bet tai tu turi jį kankinti. Supratau.